Vosum mylimas miestas. Po ilgų šimtmečių, po beprotiškų tolimų kelionių, sugrįžo šį vakarą į Tauragės miestą kunigaikštis Tauragės. Sugrįžo tam, kad didžiųjų švenčių išvakarėse susitiktų, kada jisai čia palikta mylimąją Jūraitę. Ir kas žino, galbūt kalėdų link mes visi keliausim drauge su Tauragiu ir Jūraite. Stebuklai prasideda. Стебуклы!
Не верит, товарищи, пенюс у подалбос, табуклос, не явикс. Сутарян виски картузской чосине, ну а вершин и кирьево. Вершин, кирьевы, ашколи, сетины, шеши, пеньки, пятури, крис, тут, пианас, стебуклас! Мяса теем. Kad mūsų gražioji taurogė kalėdų rytą suskambėtų nuo stebuklingo varpelių šėlsmo. Mėlėji, šis varpelių gausmas kalėdų rytas skambės. Kad geriau mes jį išgirstume, paklausykime dar kartelį. Šventas kalėdų rytas, nubunda miestas, suskamba varpelių muzika. Daug meilės ir šilumos jums šiandieną. Būkite laimingi, mylėkite vienas kitą. Ir būkite mylimi. Thank you.
Yeah.